Šiandien žiniose. Pasaulis smerkia Rusijos išpuolį prieš Ukrainos atominę elektrinę. Lietuvos institucijos ramina. Branduolinio pavojaus šiuo metu nėra, tačiau pataria, kaip elgtis, jei jis atsirastų. Populizmas ar tiesiog nepasverti žodžiai. Prezidentės Grybauskaitės raginimus imtis karinio atsako panašiai vertina ir buvęs premjeras Skvernelis, ir dabartinė ministrų kabineto vadovė. Ir buvusio kariuomenės vado Valdo Tutkaus komentaras apie įvykius Ukrainoje. Branduolinis terorizmas. Taip šiandien konkrečiai ir aiškiai įvardyjami Rusijos pajėgų veiksmai puolant Ukrainos atominės elektrinės. Pasak prezidento Nausėdos įrašo Twitteryje, Rusijos atakos prieš civilius atominius objektus Ukrainoje yra branduolinio terorizmo aktas ir nusikaltimas žmogiškumui. Astravo atominė elektrinė Baltarusijoje pasienyje su Lietuva taip pat gali būti paversta Rusijos ginklu. Ingrida Šimonytė sako, kad Rusijos karių veiksmai prie Zaporižios atominės elektrinės rodo, jog Putino kariaunai nėra jokių ribų. Taip ministrė pirmininkė kalbėjo po susitikimo su eurokomisaru atsakingu už vidaus rinkas Thierry Bretonu. Dėl atominės elektrinės jau šiek tiek minėjau, kad tai tiesiog rodo, kad Putino kariaunai nėra dėja jokių ribų ir jokių apribojimų. Aš tik tai norėčiau nuraminti Lietuvos žmonės, nes matau, kad tos informacijos yra ir tokio nerimo yra, tai tikrai mūsų institucijos nestebi jokio radiacinio fono pakitimo. Ta situacija yra akilai stebima. Zaporižios atominės elektrinės apšaudimas gali lemti naujas sankcijas Rusijai. Šį klausimą užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis šiandien kelia Briuselyje. Pasak Vilniuje viešinčio eurokomisaro. Mes įžengiame į naują pasaulį ir taip Europa privalo būti tam pasirengusi. Štai kodėl turime didinti mūsų gynybos pasirengimą Europoje ir žinoma, mes aptarėme tai kartu su ministre pirmininke tam, kad taptume stipresni partneriai mūsų sąjungininkams NATO. Turime kolektyviai investuoti daugiau į gynybos pajėgumus ir žinoma, dabar suprantame, kad daugelis valstybių narių priėmė sprendimą didinti išlaidas gynybai. Ir mes, Europos komisija, tam pritarėme, nes manome, kad tai yra ypač svarbu. NATO vadovas Jensas Stoltenbergas šiandien pasmerkė Rusijos beatodairiškumą dėl Ukrainos atominės elektrinės apšaudymo ir pareikalavo Maskvos nutraukti karą prieš savo kaimynę. Apie padėtį Ukrainoje ir mūsų dienos komentare žinių pabaigoje. Žurnalistė Jurgita Baržyvienė kalbina buvusi Lietuvos kariuomenės vadą generolą leitenantą Valdą Tutkų. Rusų kariams apsupus Černobylio ir Zaporižio atominės elektrinės radiacinis fonas nepadidėjo ir pavojaus kol kas nėra, sako Lietuvos radiacinio saugumo centro laikinoji vadovė. Aš visų pirma norėčiau visus nuraminti, kad Lietuva tikrai turi gana efektyvią ankstyvo radiacinio pavojaus perspėjimo sistemą ir per Lietuvos teritoriją išdėstytos 43 ankstyvo radiacinio pavojaus oro pavojaus perspėjimo stotys. Todėl mūsų centro žmonės, jų rodmenys stebi ištisom parom, įskaitant ir išeiginės dienas. Ir nuo pat įvykių Ukrainoje pradžios nei karto nebuvo fiksuotas padidėjęs radiacinis fonas Lietuvoje. Po pasirodžiusios informacijos dėl Zaporožės, įvykių Zaporožės atominė elektrinė, taip pat radiacinis fonas Lietuvoje nefiksuojamas. Ir dar noriu atkreipdėmėsi, kad vėjas pučia ne į Lietuvos pusę. Pasak jos, bet kokie kariniai veiksmai kelia didelį pavojų objektams, įskaitant ir gyventojus. Tačiau rusų kariai ne vienu atveju neperėmė elektrinių valdymo. Zaporižios atominė elektrinė yra už 1000 km nuo Lietuvos. Arčiau neskaitant Černobylio yra Chmelnicko atominė elektrinė. Tikrai gyventojams nereikėtų gert kalio dido tablečių. Informaciją platinam tiek mes savo tinklalapiuose, tiek ir sveikatos apsaugos ministerija savo tinklalapį išplatinus informaciją, kad šiuo atveju kalio dido tablečių gerti nereikia. Nereikia ieškoti pirkti dujokaukių, kombinzonų nuo radiacijos. Apie bet kokį pavojų, kuris galimas bus gyventojams,
bus gyventojai įspėti iš anksto. Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento direktoriaus pavaduotojas Mindaugas Kanapickas primena, kad įvykus avarijai atominėje elektrinėje gyventojai gautų apie tai pranešimus. Pagrindinė žinutė gyventojam, jeigu gauna kažkokią informaciją apie įvykusią netoliese esančią avariją branduliniam objekte, tai jeigu žmogus yra viduje, eina į vidų, įsijungia nacionalinio transliuotojo kanalą, ar tai televizija, ar tai radijas ir laukia nurodymų. O ką mini mano kolega, Lietuvoje yra išvystyta monitoringo sistema, kas liečia jonizuojančią spinduliuotę ir būtent pagal tos sistemos duomenys atitinkamai būtų duodamos rekomendacijos gyventojams. Bet vėlgi, noriu akcentuoti tai, kad mes kalbam apie branduolinės energetikos objektą, kuris yra daugiau nei 1000 km nuo Lietuvos. Ir artimiausios hidrometeo prognozės yra tokios, kad Lietuvai pavojus negrėsia. Buvęs ministras pirmininkas Demokratų sąjungos vardan Lietuvos seniūnas Saulius Skvernelis skeptiškai vertina Lietuvai dvi kadencijas vadovavusios prezidentės Dalios Grybauskaitės raginimus ir Rusijos pradėtą karą Ukrainoje atsakyti karu. Panašiai tokią retoriką vertina ir premjerė. Prezidentas Grybauskaitės pasisakymų aš nenorėčiau komentuoti, galiu tik tai tiek pasakyti, kad diskusijos apie oro erdvės uždarymą ir taip toliau tiesiogiai reiškia, kad NATO įsitrauktų į karinį konfliktą. Ir man atrodo, kad visi raginimai NATO įsitraukti į karinį konfliktą dabar nėra atsakingi. Politologai pastebi, kad Grybauskaitė žodžių žmonės išgirdo ir jiems pritaria, tačiau realios situacijos jie neįvertina. Anot jų reikia ir toliau griežtinti sankcijas Kremliui ir suteikti Ukrainai visokeriopą pagalbą, perduodant ir Kijevo prašomus naikintuvus. Beje, popiet pranešta, kad NATO nesutinka paskelbti neskraidimo zoną virš Ukrainos. Kas liečia branduolinį ginklą, tai manyčiau, kad šiandien pasaulyje joks blaiviai mąstantis asmuo arba asmenų grupė, nes branduolinio ginklo panaudojimui vieno asmens nepakanka. Tai, kad asmenų grupė ryštusi tokiam žingsniui, nes praktiškai apsikeitimas branduoliniais sprogimais, o čia jau ko gero būtų apsikeitimas, gali davesti irgi strateginio lygio, nes čia jau kada prasidėjo, žinot, labai sunku numatyti, iki kokio lygio eis. Nu, o tai neabejotinai veda visą pasaulį į susinaikinimą. Ir todėl, nu, vis dėlto aš skaitau, kad jeigu pats Putinas, na, žinot, šiandien atrodo keistai, bet ašgi ne gydytojas, kad nustatyti diagnozę, bet man atrodo, jisai šiandien keistai, ko nebuvo dar prieš porą metų. Tai vis dėlto aš galvoju, kad jo aplinkos žmonės irgi supranta atsakomybę, kurią jie prisima ant savęs. Čia jau ne pralaimėtas karas prieš Ukrainą, o čia praktiškai pasaulio ir savo paties Rusijos sunaikinimas. Tai viliuosi, kad aplinkoje vis dėlto yra tokių žmonių, nu ir aš vis dėlto viliuosi į tuos generolus ir karininkus, kurie paleidžia ginklą. Todėl, kad Putinas duoda tik tai komandą. Putino mygtuko paspaudimas nereiškia automatinio raketų paleidimo. Ir kiekvienas karininkas, kuris sėdi prie pulto ir prispaudama savo mygtuką, paprastai turi labai, labai rimtai susimastyti, nes jie irgi puikiai supranta pasiekmes. O jums teko bendrauti su kariškiais tikriausiai ir rusų kariškiais? Ar jie skiriasi nuo kitų šalių kariškių ir žmonių? Ir ar galima tikėtis, kad suveiks tas mechanizmas jų sąmonėje? Tikėtis visada galima. Matot, visų šalių kariškiai iš dalies yra panašus, todėl kad visi vykdo įsakymą. Yra tokia kariuomeniai privilegija arba prievolė, taip sakant, kad tave verčia vykdyti įsakymą ir netgi suvokdamas kai kurios niuansus, tai vis tiek kokia taisyklė vykdė. Tačiau vakarų pasaulis tom ir skiriasi, sakyčiau, nuo tos pačios Rusijos, nes pas mus įstatyminė bazė verčia karininką mąstyti. Nes, pavyzdžiui, Lietuvos nacionalinio saugumo pagrindų įstatymai yra aiškiai parašyta. Niekas negali įsakyti atiduoti įsakymą nesipriešiant agresoriui.
Niekas negali atiduoti neteisėto įsakymo. Ir jeigu netgi toks įvyksta, tai kariuomenė privalo jo nevykdyti. Tai kitaip sakant, mūsų karininkai yra mokyti galvo. Tas gerusios karininkus, tai aš jos labai neblogai pažįstu iš vidaus tame tarpe, reikia turėti omeny, kad propagandinė mašina Rusijai praplauna smegenis kaip reikalas, bet vis dėlto tai yra žmonės turintys kaip taisyklė kelis aukštuosius išsilavinimus, kurie yra susipažinę su pasauliu, jie kaip taisyklė irgi domisi, kas vyksta. Jie turi savo vertinimą, neabejotinai, aš tą matau iš tų karininkų, su ko mano paprastai jau dabar apsargoja, bet aš taip bendrauju su tais karininkais, su kuriais mokiausi, ar bendrauju su karininkais, su kuriais kariavau Afganistane. Ir aš ten matau labai akivaizdų pasidalinimą, tai plus minus 50 ar 50. Yra 50 žmonių, kurie suvokia Rusijos agresiją ir pasekmes pačiai Rusijai, o pusė yra tie, kurie sako, viskas parkoja. Mes kariaunam su fašizmu ir taip toliau kariausiam. Taip kad smegenis tauta yra praplautas, pažiūrėkit, apie ką kalba rusų karo be laisvį, pavyzdžiui, Ukrainą iš kitai. Pasimetė vaikai, ten 19 metų, ten 20 metų, mes su fašizmu jiems kariausiam. Nu, siaubas klausyti, reiškia, bet jie paskui jau supranta, kas yra. Tai va, taip kad vis dėlto yra visa grandinė, reiškia, nuo įsakymų, kurį tu tą dalyką paspaus. Vėlgi Putinas negali paspaus mygtuko vienas. Taip kad, nu, aš viliuosi, kad kažkuriam etapė jie turėtų atsisakyti tokių kėsinių. Tai dar yra šansų pasauliui kažkaip išsigelbėti. Šansų yra visada, reiškia, tai sakyčiau, aš kaip žmogus pakariavęs ir realiai matęs, kas yra karas, tai esu pasiruošęs daryti viską, kad tas karas neteiktų į mūsų žemę, į mūsų namus, nes baisiau karo turbūt jau nieko, jau tegul plecija būna. Taip kad, manau, kad šansas yra ir reikia mums visiems kartu, net ir Lietuvai tame tarpe, ir Europos Sąjungos bendrijai, NATO galų gale labai rimtus žingsnius jau padarė, reiškia. Taip kad tikiuosi, kad vis dėlto kaip karybų krizė išsisprendė, taip išsispręsė šitą. Artimiausią naktį kai kur gali truputį pasnigti, vėjas šiaurės rytų, rytoj dieną nepastovios krypties 3-8 metrai per sekundę. Oro temperatūra naktį 2-7 vietomis iki 9 laipsnių šalčio. Rytoj dieną nuo 1 laipsnio šalčio iki 3 šilumos. Panašūs orai numatomi ir sekmadienį.